Nu va, aš norėčiau čia, norėčiau šitą vietą pakomentuoti. Čia vat yra gerai padaryta, paliktas tarpukas. O čia yra nupjauta ir labai daug pašinų ir trinasi plėvelė į OSB. Tai jau jeigu stogdingėjo šitaip atsitinka, va taip, kad jau ją gali praplėšti. Tai nors sulenkit plėvelę ar dar kažką ir užkiškit, kad jos nepratrintų šitoj vietoj. Čia va gerai padaryta, polotakinė lenta nėra pakelta, nėra užkelta. Gražiai plėvelė viskas nubyra, taip kaip turi būti, taip ir padaryta. Šiaip neturiu priekaištų, staliai padarę tą, ką reikia, surinkę stogą, yra per tvarinės antras šiltysis perdengimas, jis dirba kaip styga ir tą laiko, murlotai sudėta tvarkingai, stogui priekaištų aš neturiu. Aišku, tam lygumui tai nueisiu dar iš kitos pusės pažiūrėti.